Sveiki, mano vardas Austėja. Neseniai kalbėjome su jumis Facebook'e apie žemės pardavimą arba nepardavimą užsieniečiams. Šiandien turiu jums kitą klausimą. Viduramžių Italijoje tai buvo itin paplitęs reiškinys. Jo metu skolininkas ateidavo ir sudaužydavo kreditoriaus staliuką, darbastalį. Vienu metu šis reiškinys tapo toks populiarus, kad net pavirto tam tikrų ekonominių terminų, kuris reiškia tam tikrą skolininkų itin nepalankę finansinę situaciją. Šis terminas naudojamas iki šiol tiek italų, tiek anglų, tiek lietuvių kalboje. Tai yra universalus terminas. Koks tai terminas? Ir atsakymas yra bankrotas. Nuo italų kalbos žodžių bankarota. Reiškia sulūžęs staliukas. Tikiuosi, kad šie ekonomikos kursai buvo naudingi ir jų metu įgytos žinios neleis susidurti su šiuo nemaloniu reiškiniu.